apie madą Lietuvos televizijoje iš vis kalbos nėra, nes visiškas zastojus, visiškas, atsiprašau, jeigu nežino šito žodžio, yra visiškas susistovėjimas. Aš nežinau, kas ten rengia tą kompaniją. Pavyzdžiui, mano laikais, tai jeigu tu ten, žinai, su žalia plaukus pritepi, tai kitokio žodžio kaip iš pareidės tu neišgiri. O dar neduok dieve auskaras, tai ten iš viso. Aš, pavyzdžiui, baltas kojines kaip nešiojau nuo Jacksono pirmo pasirodymo laikų, taip ir nešiojau. Man pūstis lūpas, aš jau geriau ką nors kito pasipūšiu. Gerai, ką pasipūtė? Aš iš viso uždraustas daug kur. Ir žmonės, ir dar, ir dar, ir dar. Aš tiesiog, žinai, toks, bet aš baisiai nepatogus kersvėjais. Aš tiesiog sakau, ką aš galvoju, ir taip yra, ir jie tą viską supranta. Ir uždraus. Gerai, dėl to atėjai pas mane. Taip. Aišku, kad taip. Ačiū Dievui, kad yra privačių ir nebijokit, mes jums parodysim. Wow, geras. O, anonsą jau turim.